Čia yra atominė bomba ir šita atominė bomba sproks po pusvalandžio. Impi keksą čia po pusvalandžio, kad stovėtų čia tavo bazė. Aš nenoriu karo. Aš viladžią padėjau kiko labai gero, taip pat turiu tau geriau ateiti viladžą. Aš pridėjau galimybę gauti labai gerus armorus. Eik tu savo šitą visą vietą išsitaškys po pusvalandžio, bet žinot ką, aš jas pasiruošęs tam. Žiūrėkit ką aš turiu. Blemą, man reikia jaučiu medienus. Ui, du pasiėmiau netyčia. Domantai, ateik čia. Domantai. Gali naudoti obsidieną, kad susikraftinti geriausius armus žaidime. Tipo netheraitą? Nu, negaliu sakyt, ar tu teisus, ar tu neteisus. Kokia tavo strategija, tu man pasakyk. Yra tikslas pastatyti kuo geresnę bazę, ir kad jį išgyventų, ir kad tu išgyventum. Ai, va, ką tu darai? Šmyzelį tu, duodi man. Ei, sakai, man susirast, aš susiradau tu mahelį. Mahelis? Tu esi mahelis. Pasukai mahelis. Tu esi mahelis. Aš keivę. Mirk zombi. Kulkos man pasibaigė. Užuodžiu fervio kojines. Išsiskalbk. Ką? Save visą? Radau deimantų. Nu man jau vis tiek nereikės jaučiu. Žinok, nežinau kaip tu, bet aš žinau, kad aš jau pasidariau bazę. Žinai, kad Karlas Marksas sugalvojo komunizmą. Kas jis? Komunizmas tai yra tokia idėja. Ne. Seni turi vandeną? Turiu dabar jau. Seim. Mas. Kver. Ne. Lis. Seni borderis. Prie manęs borderis. Aš tuoj numirsiu. Oi, na peklon, mane sušaudys. Mirkat, subinės jūs. 26 obsidieno. Nu čia jaučiu nelabai užteks. Galim čia. Tai. Opa. Gerai, dabar reikia jaučiu grindis įrengti, aišku. Seniai imagine prieš zombį prasileisti neįmanoma. Sen, kaip tau gyvenimas? Nu, agirdi. Man biški reikia. Atiduok. Sen, atiduok. Oi, tu vaikas. Vaikai puola. Tavo bazė biški lievai atrodo, nemalosi. Nes tu jie grįfini. O tai tu mano nenugryfini. Nu kiek galima, tie zombiukai puola. Oik tu kaip katinu išsigandau, what the hell. Gerai, sieną jau turiu. Gerai, reikia kitą lėjerį. Taip. Man viena širdutė. Geras. Kiek? Kas tokia? Ne. Kiek širduč? Gerai, ar yra koksai? Man šitas patiks. Turi gal cukranindrių? O tu durnas! Tu durnas! Oi, tu nafikas, šiaudėjau belenkai. Seniai, ar jau borderis artėja? Jis jau labai arti. Gerai. Ai! Kažia buvo. Ir dabar reikia brambuko brangiai. Reikia dar jaučiu biškį atšiaudę. Ačiū. Domantai, kur tu? Kaip tu nemiri? Vaikus reikia auklėti. Ateik čia. Aš tave išauklėsiu. Ne. Ai, tu nafikas skaudį. Vieną per subinę. Ne. Priešink. Ne. Ar tu pabaigsi, aš noriu kotletus išmest. Aš tave maitinu, o tu ką darai? Palauk, tu iškepsim vakarienę. Vakarienę? Gerai, viskas, gausi diržo dabar kai reikalas. Ne. Kodėl tavo bazė dega? Ai, aš ten padpyliau lavos. Eik tu, Davi, galiu jau toj laikas užsibaigs. Tai gerai, aš jau turiu bazę. Nelabai tu turi, marodas. Kažiu, lubas, reikia statyti šitą atominę bombą, susprogdintų lubas? Seni klausimas, ko atominė bomba nesusprogdintų. O koks šito viladžio vardas? Gal kokie, nežinau, hero ar naga? Nu, šima liktai. O koks bombos vardas? Didelis berniukas liktai. Eik, tu jau apsiėmė, nebegaliu čia nuėti, viskas bus gerai. Šaudom civilius. Oi, tu durnas. Ką sakai? Ne. Seni, viskas. Aš nebespėsiu. Aš irgi noriu pasistatyti bazę, bet tu man trukdai. Gerai, viskas, leidžiu. Pasibaigė kabulsoną. Seni, ne problema, aš tau toj kabulsoną parnešiu, gerai? Neparnešiu! O čia pastatysiu krosinį ir tada... O, kaip vervis, Oik tu! Gerai, grindys yra, siena yra, durys nėra. Gerai, paskubėk, fervy. Okei. Sveiki, jums nemokamos šildymo paslaugos. Ne, seni, man nereikia. Seni, atjung šildymą. Gerai, atjung. Nu blin, kad aš degu, seni, kas tau, bazinė gerai. Nu čia, žiūrėk, čia ilgas, ane, yra. Seni, geležinis pimpis, jis jau čia nesunaikinamas. Ui, jau zoną valgo, jau visiškai valgo. Oi. Gerai, viskas, zona visiškai susitraukia. Gali pasiruošti, dar duodu tau laiko ir tada reikės detonuoti bombą. Gerai, aš jau pasiruošęs tada. Ai, tu jau? Ar tavo bunkeris po žemę? Nu taip, aš jau... Nu, o tai ką tu galvoji, kaip pradėsit? Galiu aš apsilankyti. Negali. Nu,
Ką? Ne, ne, čia aš, ne aš. Gerai, Domantai, ar tu pasiruošęs detonuoti? O, creeperis detonuos toj mane. Seni, aš tave galvoj, negirdžiu aš tave. Ką ten darai? Mat kaip. Oi. Domantai, aš dabar detonuosiu, gerai? Ne, seni. Ne. Seni. Tu durna! Ir taip šitas pasaulis tiesiog susprogo. Seni, aš gyvas. Domantai, kodėl tu tai padarei? Palauk, čia šildymas biškį tik tai suteikia. O šiaip galima atstatyti. O seni, tu pasižiūrėk aplinkui.